sveiki bičiuliai. Nu, grandinė vis dar patepu, kol kas viskas gerai. Manau ir bus viskas gerai. Pro laukelius, tolumoj lietutis, ten irgi tolumoj lietutis, nežinau kaip praslysiu. Gal pavyks. Iki miestelio 20 km. Reikės truputį pasipildyti maisto atsargas, nes jau tik batonas ir uogienė liko. Kažkas klausė, kodėl duonos nevalgau. Šiaip batoną valgau, bet kartais su kokiu, kaip pavyzdžiui, vakar vakare šprotai su va batonu, arba uogienė su batonu. Daugiau kažkaip su nieko nevalgau. A, dar kelionės pradžioje darydavausi šituos avokado burgerius, tai irgi su batonu. O kad juoda duona, tai aš mažai juodos duonos valgau. Man rūgštis kyla nuo jos, tai kažkaip ir čia ta juoda duona vis tiek kitokia. Net nežinau, ar turi. Net kaip jau dėmesio. Kukė kokė, uhuuu! Lietus, uhuuu! Tai toks gaivus. Mitsubishis. Jo, čia Mitsubishis klesti. Fresh and safe. Eik ir man kažkur maisto gaut. Raganosiai. Toks įdomesnis. Sukės biškį kavinę prie kompo pasidarbuot. Jo sąskaitą susitvarkyti. Biškį dar maisto čia nais apsipirkau. Jo, fainai yra, nemačiau prieš tai tokio. Vienas litras kainuoja $12 bonkutė. Ir va pats apelsinų sulčių gali savo išsispausti. Tai čia $12 gaunasi 6,78 € už litrą apelsinų sulčių. Pabandom. Visai gera kaina, kaip už litrą 6 sulčių. Paprasta procedūra. Tokio aparato reikėtų ir namie. Tik atžiau yra gigantiškas. Mano ūgio. Vėl padavė lietaus. Nu va, tik alijo. Dabar vėl sulutė plieskė. Palmės savo auga, chill.
šilta, 13 laipsnių. Tokiais čia zigzagais minu, kadangi lygiai greičiai eina pirmas kelias, ten 110 greitis ir dviratininkom neleidžiama, tai Google Maps čia rodo visokius man pribumbasus. Bet jau visai šalia Oaklandas. Kartais leidžiama būna dviratininkams pirmu keliu, bet ten, kur būna greitis, 100. Tai ten ir ženklai, kad kairę pusę laikytis dviratininkam. Bet kai kur ir ženklai, kad užbraukti. Iš miestelių į pramonę. Konteineriukai. Nu dar. Kokie nepilni 10 km ir jau būsiu visiškai pašoniai. Nu, realiai Auklande būsiu tik tais jo apačioje. Aš kai važiavau kelionę startę, tai pravažiavau pro šiaurės Auklandą, pro viršų. Dabar šiuo pačios. Žodžiu, keliai nesusikirs, bet miestas tas pats. Tai dabar zigzagai čia visai važinėjau. Tiksliau Google Maps'as tai rodo man. Bet visai fainai taip, biškai. Ne vienti su keliu, tai va. Į kairę į dešinę pasitaisyt. Pamatyti miestelių, gyvenviečių, kvartalų, pramonės. Ačiū. Realiai pro apačių pralėksiu. Fainas visai tas orelis šiandien ir lietus. Dabar tokiu dviračiu taku, kuris laikas jau lėkiu. Bet galvoju, čia kadangi taip per tokius miškelius, parkelius važiuoju. Ir visai nemažai tokių vietų, kur galiu nusimest palapinę. Ir paskui, kai išvažiuosiu iš to tako, vėl bus palei miestą, per miestą. Tai manau, kad reikia išnaudoti man šitą galimybę tako. Tai vieną vietą nusižiūrėjau už 3 km. Tokia kaip ir prie gatvės, bet visiškai atskirta tokia krūmų juosta. Turėtų būti visai neblogai. Manau, įlysiu ten. Tai. Dar 10 minučių. 10 minučių būsiu dar tamsiau, bus pats tas man stot. Galėčiau ir pusvalandį gerą pavažiuoti, bet tada bus dar tamsiau ir jau važiuosiu grinai miesto gatvėm. Tai. Kur lys bus sudėtingiau.
tai kartais tenka anksčiau stot. Bet šiaip jo, fainas takas. Va ir tokių šiukšliadėžių su soliukais, su staliukais. Realiai ir čia gali vas tada klausyti. Kaip ir mintis iš tiesų. Nes čia kažkoks fabrikėlis. Gal dar kur pavažiuoti. Nes mintis tai būtų taip, taip, taip. Ir va matot, šį keliukas eina šitokį miško juostą. Iš kitos pusės irgi krūmai. O per vidurį vėja. Tai irgi visai variantas. Jokių takų pėšiųjų nėra. Tai galima ir čia bandyti lysti, tik tais, kad čia bus triukšmingiau. Šalia gatvės. Bet šitas 10 minučių nieko nepakeis. Labai. Jaučiu, čia stoju. Biški lengvos panoramos. Ir tai blogai. Laiku įlindu į palapinę. Buvo pradėję lyti stipriau. Ir vėl aprimo. Pietaujam. Testuoju lašišo. Neteko dar tokios pirkti. Šiaip žymiai kompaktiškiau ir patogiau yra. Realiai toks visiškai plonytis pakelis. Iš dviejų segmentų matosi čia nais. Nusiplėšė antras segmentas. Ir prasiplėšė ir toks kaip maišiukas gaunas. Tai niekur niekas neišbėga. Tai viso čia yra 100 gramų. Tai čia 50 gramų. Ir čia 50. Tai nesidėjau kaip ant sumuštinio. Tiesiog atskirai batoniuką kandu ir valgau. Lengvai rūkyta tokia. Ieškau sūdytos galbūt, bet nelabai yra sūdytos pirkti. Visur rūkyta. Tai vat, visai skaniai. O garnyras, morkyčių. Visko turim. Turim spraitukų, obaliukų, bananų, uogienės, sultis, žiauris skanius. Jau išbandžiau. Kaip patys matot, nemažai išgėriau, bet labai gerai. Energijos tokios. Šviežiai spausti apelsinai, šokoladinio pieno, žodžiu, viską miksuoju. Kadangi mano skrandis plieninis, tai jis viską ir sunaikina. Nepalieka jokios gyvasties skrandyje. Bon apetito visiems. Čia dabar apsistojau. Šalia va, įlankos. Tai atstumas tarp manęs ir buvusios mano nakvynės, tai žiauri mažas šiaip iš tiesų. Prie pat esu. Jo, rytoj iki paplūdimio va nulėksim 3 valandos. Čia taip gražus paplūdimys. Ir tada aukštyn. O aš pradėjau kelionę iš štai va čia. Šito taško. Čia taip. Tai visai šalia pravažiuosiu. Jo, reikės dar supildyti jūsų vardus ant trispalvės. Kurią pakabinsiu arba įsmeigsiu. Čianais šiauriausiam Zelandijos taške. Nu, žiūrėsiu, kiek pavyks man tenais prieiti. Prie to Spirit Tree. Bet mintis tokia. Nors čia atrodo šiaurė ir tų kalniukų kaip ir nėra kalnų kažkokių aukštų. Bet kilimo susirenka drąsiai. Dabar iki to paplūdimio. Per 3 valandas boom. 600 plus metrų. Paskui dar tenais, tai manau ir to vėl ramiai 1000 metrų susirinks sukilimas, tai kažkaip lengvai per tas kalbeles, tai čia taip žemyn aukštyn. Bet oras jau šiltas, va dabar pilnai mėgmaišį prasisegęs, 12 laipsnių, pakankamai šilta, net biški karšta, jau atpratęs. Gal kad vanduo atšalęs, tai galėčiau kažkur pasimaudyti ežeruose ar vandenyne, bet šaltoka, ne vasara. Dar kelionės pradžiai maudžiausi gerą mėnesį ir paskui viskas pasavau. Nu ką, gerai, judam toliau.
susitiksime rytoj. Iki bičiuliai.